Sveiki, mėly draugai, bičiuliai, mažuliai. Jūs esate šiandien su manim Norvegijoje prie gražios upės, gražioj gamtoj. Aš labai tikiuosi, kad tai mums padės padaryti gražų filmuką. Apie ką? Apie šitą karštą hatchbacką, hot hatchą. Tai yra Toyota Yaris 1.5 turbo. Ir jis daro kaip balandis. Pažiūrėkit. Wow, nu ką, jau turbūt kaip patys pastebėjote, jog tai nėra paprastas Yarisas. Aš jau jaučiu adrenaliną vien jį žiūrint, jis tikrai atrodo greitai. Pažiūrėk. Jis bent jau atrodo greitai, kaip važiuoja, nežinau, bet viskas turėtų būti gerai. Kodėl? Nes čia slypi 1.5 turbo, 150 arklių ir 1040 jo yra svoris su kuo? Su vairuotoju. Taigi pažiūrėkit, iškart matosi, ne? Slenkstukas, ratukas, pažeminitukas, halogeniukas, aišku ir spoileris, ir buferis gale, viską tai vainikuoja. Kas? O koks, apskritai kas tai yra mašina, kaip ją pagaminti? Labai yra paprastas receptas. Kuo lengviau, mažas variklis su turbina ir ką tada tu gauni? Tu gauni labai smagią mašinytę, kaip tokia Toyota Yaris. Jeigu tu kam pasakysi, ką tu vairuoji, tu pasakysi Yaris, tai visi pagalvos, kad tave žmona muša. Tikrai. Ir tau duoda Yarisą vairuoti. Bet pamatęs su šitą, viskas dingsta. Bet turiu vieną didžiulį priekaištą, jūs patys pagalvokit. Iš išorės, ne? Greitas, puikus. Jo plakatą aš netgi pasikabinčiau savo mėgamajam. Vietoj teliko. Taip, tikrai. Bet į vidų negalima eiti be akinių. Nes tokio šlykštulio aš net nenoriu matyti. Jūs pažiūrėkit. Toks vaizdas, kad jie visą biudžetą sukišo turbinai. Aš juos pateisinčiau tik vienu atveju. Jeigu pas juos buvo toks, stovėjo klausimas taip. Ar turbina, ar saloną? Ir kaip tikri petrolheadai, jie pasirinko sraigę. Salonas tai ką? Nu, tu atsisėdi, iš karto krenta į akis tas, kad tu neturi spidometro. Nes jisai šičia. Čia tiem, kurie nusirašinėja dažnai, žinai, mokykloj. O ten tada labai gerai, va, tas spidometras. Bet daugiau tai vairas, aš nemeluoju, 4 golfe žymiai geresnis vairas negu šičia. Plasmasės, 3 golfe geresnis plasmasės negu šičia. Ale karbono imitacija gamyklė, nu kas čia? Vienintelį, ką aš galėčiau išskirti šito salono, tai yra šitą ženkliuką. Mašina yra 2006 metų gamybos ir jisai nenusitrynės. Nors čia gal ir lipdukas, nežinau. Pakankamai gražiai atrodo, vietoj nedidelis, viskas tvarkoj. Bet visa kita, tai aišku, vietos prasme čia negalima kalbėti, kad čia daug mažai, čia akivaizdu, kad tai yra mažas automobilis ir aš esu pilnai įsitraukęs, tai būtų mano sėdėsena. Bagažinė irgi nėra didelė. Galim pažiūrėti, aišku, dėl įdomumo. Bagažinė beje, galima sakyti, kad jinai turi 2 išmatavimus, kadangi galinės sėdynės slankioja pirmin atgal. Dabar čia yra mažoji bagažinės versija. Atkreipkite dėmesį po nuliai, ne? Čia turėtų turbūt prisisekti kažkur va čia, bet jau išlūžę. Palauk, padėsim. Žiūrėk, 1, 2. Ne, čia yra mažoji bagažinės versija, tuoj parodysiu didžiąją. Va. Tai yra didžioji. Žodžiu, dar įdėti vieną skėtį. Po kapotu. Kas slypi po kapotu? Aišku, lengviausios modifikacijos. Apskritai modifikacijos šitam automobiliui yra tuoj pagalvosiu, 3 turbūt. Tai yra kaladėlės yellow stuffai. Tai yra po kapotu sportinis oro filtras. Ne? Va, sportinis oro filtras, neplautas, 20 mečius. Ir rasporkė. Beje, tokį oro filtrą, ne tokį oro filtrą, bet va tokį dangtelį aš turėjau pas ant chuliganų ir buvau įdėjęs vietoj lempos priekinės. Tai visi galvojo ir sakė, Romai pasikeisk lempą, tau neišdužo. Aš sakau, jūs nieko nesuprantate, taigi čia sportinis oro filtras už jos slypi. Nežinau, kokios jis ten buvo gamybos, bet nelabai geras. Bet, va, iš karto glosto širdį šitas ženkliukas turbo. Turbo. Kas čia? Pažiūrėk, atrodo, kad spuogas. Žinai, kaip nori, man tai primena ką? Vat, man tai dažnai būna. Praeina vasara, ateina žiema, koksai tai susitikimas.
aš noriu eiti, pasiruošiu iš vakaro, gražus viskas, iš ryto atsikeliu ir herpisas. Toks didžiulis herpisas ant lūpos. Tai vat man va šitie posūkiai grinai jį primena. Viskas tvarkoj, išlietos linijos ir dabar va toks va. Nu kodėl jo nenuskutus ir kažkaip gražiau padarius? Nežinau. Kažkaip Toyotoj vaizdas, kad dirba kelios jėgos. Vienos tokios gerosios, o kitos negerosios, kurios nori viską sugadinti. Ir kartais jos kažkaip susimiksuoja ir gaunasi toks bendras jų kūrinys. Bet kol kas viskas tvarkoj, kaip ir sakiau, kol kas gerosios jėgos laimi. Pažiūrėsim pavažiavimo. Žinai, kaip galim startuoti? Galim startuoti kaip seniau gonkėse, Le Mane. Puch! Geras tas garsas. Nu, ką bičiulė, aš jums galiu pasakyti, jeigu ne turbina, manęs šitoje mašinoje nebūtų. Vienintelė priežastis, kodėl aš čia sėdžiu, tai yra turbina. Ir tai yra tas jos garsas. Tai viską ištaiso. Ar jūs tikite turbinos galią? Aš tai tikiu. Turbina ištaiso bet kurią mašiną. Jis iš bet kurio lavono padaro superį. Superį, slyperį, vadink kaip nori. Man labai įdomu, ar šitas automobilis sugebės atitraukti mano dėmesį nuo skydelio, nuo tojo bjaurumo, būtent su savo to jėgainė. O trečias nesustoja traukti. Baisu. Bet būtent to ir reikia važiuoti. O, kaip smagu. Stabdžiai. Normaliai, reikia biškį spūstel, bet šiaip gerai. Aišku, nepamirškim, kad čia yra yellow stuff, todėl reikia kažkiek bent jau juos apšildyti. Bet ką aš noriu pasakyti, kad tokie keliukai, kokiuose mes čia dabar, tai yra būtent tai, kam šitie automobiliai yra sutverti. Bet vat važiuoju, reikia, nereikia, aš keičiu tą bėgį, spaudžiu gazą. Čia žinai, va, kaip britvistai, jie atrodo, kad visi kurti. Užsikūrė ir dar porą kartų pagazuoja, kad tikrai patikrinti, ar užsikūrė. O, nu va, kaip ir visi mažiai hečai, jie apsisuka per 80 metrų turbūt. Berods dokumentuose 7,9. Pažiūrėsim, ar mes galėsim tai pagerinti. Aišku, mes dviese mašinoj. Bandom. O, žymiai geriau startavau. 100. Ir keliam toliau. Ribotuvas prie 6 ir 2 suveikia. Nu, spritnai. Gerai traukia, man patinka, viskas tvarko, daugiau nereikia. Jauduliukas yra, man patinka, man gerai. Bet dėl to mes ir vairuojam, kad automobilis sukeltų tą kažkokią emociją. Kokia jį bebūtų, kiekvienas automobilis, aišku, tarnauja savom emocijom. Vienas, kad tu jaustumės patogiai, atsipalaidavęs, kita, kad galbūt tu atvirkščiai būtum suirzęs. Va. O šitas būtent jisai, manau, atlieka tam, kam jisai buvo suprojektuotas. Tokiem smagiem pasivažinėjimam. Šitas automobilis neša savyje kažkokią tai užtaisą. Jis toksai mažiukas, bet užtaisas atrodo galingas. Jeigu tik mokėti atrakinti, nu čia va kaip toksai, kaip nežinau, kaip Pikachu, ne, Pokemončikas. Jis mažas, bet jisai va kai supyksta, jis galingas, jis sudrasko, suardo. Tai va kažkas panašaus ir šį čia va yra. Nes tu tik supyksti va iš karto, o tėvai, kas vyksta. Kam aš dar su burna tą garsą darau, nežinau. Na kągi, wow, tikrai smagus mašiniukas, smagus automobiliukas, galbūt netgi žaisliukas pavadinčiau. Aš negaliu pasakyti, kad jisai mane nuvylė, aš negaliu pasakyti, kad jisai mane nustebino. Jis atliko būtent tą, kam yra sukurtas. Jisai davė džiaugsmo, jis davė tokį, liktų toksai mažas žmogeliukas, Bruce Lee toksai. Kelių Bruce Lee, wow, į kairę, į dešinę, sustabdėjai viską. Gal stabdžių biškį geriau reikėtų, geresnių, nes pedalas biškį įkrenta, bet galbūt čia techninė jau problema būtent šio automobilio. Bet iš esmės viską apibendrinant, žinok, vat kaip tu jį matai, taip jis ir yra. Jis atrodo greitas, jis yra greitas pakankamai. Viduje negražus, jis ir negražus. Jisai atrodo, kad tau į bet kurį posūkį staigiai eis, jis taip ir padarys. Jis būtent tai, kam yra suprojektuotas. Vis dėlto šitas ženkliukas Toyota, jisai turi patirties, būtent tą kompaniją, ir jinai viską atliko taip, kaip turi būti.
Aha. Tai va, tai šiandieną mes jau baigiam šitą laidą, jinai buvo trumpa turbūt, ar ilga, nežinau. Vėlgi, aš noriu paprašyti tavęs, pakomentuok, parašyk, mum, kaip aš jau minėjau, tau tai nesunku, mum malonu. Ir mes tai darom, mes darysim. Ir mes niekada nesustosim žmogau. Niekada. Gerai, pasimatysim. Davai, čiau.